Labadiena visiems susirinkusiems. Labai džiugu, kad tikrai labai daug ir studentų, ir šiaip besidominčių politikų, ir kai kuriuos žmonės matome iš miesto, atėjo į Vytauto didžiojo universiteto mažąją salę, tam, kad ne tik susitikti su kandidatais į prezidentus, bet ir stengtis puoselėti debatų kultūrą, kadangi mūsų pagrindinis tikslas yra, gal net sakyčiau, ne tiek agituoti, ir be abejo, kaip universitetas mes nusimam ne agitaciją, puikiai žinote, ne už vieną ar kitą politinį kandidatą, tačiau yra bendros politinės kultūros ir debatų lygio kėlimas universitete. Šis mūsų, šio mūsų susirinkimo pagrindinis tikslas, ir labai džiugu, kad vis dėlto studentai ėmėsi šitos iniciatyvos, čia jokių būdų šitą iniciatyvą nekilo ne iš universiteto administracijos, ne iš manęs kaip dekano politikos mokslo ir diplomatijos fakulteto, tačiau tai autentiška studentiška iniciatyva, ir labai džiugu, kad vis dėlto atsiliepė net trys kandidatai į Lietuvos Respublikos prezidentus. Ir dabar visus iš eilės, iš dešinės kaip sėdė, taip ir pristatysiu, tai yra Bronius Ropė. Lietuvos politinio gyvenimo dalyvius, visus kandidatus, ir tikrai džiugu, kad jie vis dėlto ryšosi ateiti, nes auditorija pas mus nėra nei lengva, nei labai, sakyčiau, tokia pataikaujanti, jinai dažnai būna labai aštri ir tiesmukiška, nes neieškanti žodžio kišenėje. Ir pagrindinis tikslas mūsų šito debato, kaip minėjau, pačių debatų kultūros kelimas, ir kadangi mes keliame debatų kultūrą, tai labai svarbu, kad suteiktume žodį ne tik kandidatams, bet ir jums patiems, o jums pačių jūsų žodis yra ne komentarai, be abejo, o klausimai. Tai leidžiame komentuoti, kaip sakant, savo nuomonės reikšti apie vieną ar kitą kandidatą, paprastai, nu, arba apie visus kaip grupėje, arba iš viso apie rinkimus, arba iš viso apie prezidento instituciją, nu, mes paprastai tokių dalykų netoleruojame šitame formate. Šiaip auditorijai puikiai žino, galim šnekėti, ką norim. Bet šitam formate to nedarome, tai turi būti klausimai atsakymai. Ir kadangi jūsų daug susirinko, visiems kažkas tai krebžda, žodžiu, jūsų sieloje, širdyse, galvose, ir jūs norite vienaip ar kitaip pabandyti išsiaiškinti kandidatų vizijas, kaip jie mato ateitį, kaip jie mato savo vaidmenį šitoje institucijoje, laimėjus. Ir kokią tą Lietuvos ateitį jie patys bando piešti savo vizijose, savo asmeninėse vizijose, ir kokią viziją siūlo jums visiems. Ir tų debatų metu jūs, aišku, įsitikinsite, kiek tos vizijos yra jums priimtinos, kiek jos yra įdomios, kiek jos atliepia jūsų visų lūkesčius. Tai pačiai pradžiai truputį dėl formato dar norėčiau, kadangi mes truputį vėluojame su pačia pradžia, mes orientuojamės, kad mūsų renginys vyks truputį daugiau negu valanda, na, orientuojamės taip iki 3:15. Jeigu kartais bus užtemsime tiesiog, be piktos valios, tiesiog taip atsitiks, bet orientuokimės į tai, kad vis dėlto, na, daugiau nei 3:15, kad mes šiandien debatuotume, kadangi kandidatai turi kitus renginius ir yra tiesiog riboti laikę, kadangi dabar tas politinis gyvenimas labai intensyvus ir visi daug laiko skiria rinkiminiai kampanijai. Tai siūlyčiau pačioj pradžioj po 3 minutės kiekvienam kandidatui tiesiog pasisakyti, kur jie mato svarbiausią savo vaidmenį, laimėjus prezidento rinkimus, kur jie mato esminės problemas, ko anksčiau nebuvo daryta, ir kurią kryptimį ruošiasi iš viso kaip politikai, aukščiausiai Lietuvos, labiausiai matomoje opozicijoje esantis, kurią kryptimį ruošiasi judėti. O paskui po tų maždaug 10 minučių, kiek mes turėsime, bet iš karto kviesime klausimus, atsakymus. Jeigu jūs klausimų nesugalvosite, aš pasklausimą pateiksiu, ką jūs sugalvosite. Tai žodžiu, tai ir tvarka turbūt tokia, kad mes nuo mano dešinės į
automatiškai tiesiog, na, nuo labiausiai dešinio kandidato iki iš dešinės į kairę. Tai nereiškia jokių neįmanomų, nei apskritai kandidatų preferencijų politinių kairės dešinės prasme. Tačiau iš eilės visiems suteikėm žodį, kaip jie sėdi nuo kraštinės dešinės, nuo manęs dešinėje pusėje sėdintis ir iki Artūro Paulausko, kuris labiausiai kairėje iki manęs. Tai prašau, gal. Kokia čia tvarka? Tai 3 minutės turite. 3 minutės iš vietos šnekėsim. Kaip jūs norite, pasirinkite. Vieni nori kontroliuoti auditoriją, tai jie stovi paprastai. Matot, kada jie reikia tribūną. Tie, kurie nenori kontroliuoti auditoriją, tai labai susiję. Gražiau, labą dieną visiems. Tikrai labai malonu atvykti į Kauną. Ačiū už kvietimą. Kaune praleisti 5 metai 74, 79 metai šalimai šiandien. Šitom gatvėm vaikščiau visada malonus ir visada malonu čia atvykti ir prisiminti tokius laikus, kaip ir jūs šiandieną sėdinčius ir diskutuojančius įvairiais klausimais. Na, galiu pasakyti, kad po mokslų Kaune įsijungiau į darbus baigęs šalimais mašinų gamybos fakultetą, būtent pramoniai, įmoniai 10 metų išdirbo, paskui pakliuvau dirbti 90 metais į savivaldybę, tai iš tikrųjų buvo sunkus ir įdomus laikotarpis. Na, galbūt, kodėl aš einu į prezidento rinkimus, esu Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos kandidatas. Mūsų partija pakankamai daug dirbo, norėdama išreikšti žmonių nuomonę ir valią referendume dėl atominės elektrinės. Ir nesurinkom šiek tiek parašų, tada kaip žinot, Seimas buvo paskelbęs referendumą, bet po visų tų įvykių, artėjant prezidento rinkimams, tas bendravimas nuolatinis su žmonėm, 20 metų dirbu savivaldybės vadovu ir žinau, ką tai reiškia žmonių gyvenime kasdieniai klausimai, kurie nesisprendžia. Ir iš tikrųjų mano esminiai dalykai arba esminiai prioritetai tai yra girdimas kiekvienas Lietuvos žmogus ir gerbiama jo nuomonė, ko, sakykime, nėra būtent su atominės elektrinės referendumu, kada žmonės aiškiai pasakė nuomonę, bet valdžiai jis vis tiek reikalingas, gerbiamas žmogus, žmogus siekiantis laimės, gyva visa Lietuva. Ne tik tai didmiesčiai, bet ir visi regionai gali gyventi, bet centralizavimas valstybės. Aš manau, kad tikrai būtų ir pigiau ir mes galėtumėm visi geriau gyventi šitoje valstybėje. Na ir trečias dalykas, manau, kad užsienio politikoje irgi Lietuva dar kol kas nesurado savo tinkamos vietos tiek pasaulyje, tiek Europos Sąjungoje. Ir iš tikrųjų situacija pakankamai kaitaliojasi. Vienu laikotarpiu mes gyvenom draugiškiau su kaimynais ir bendrai kūrėm, sakykim, tą regioną. Buvo laikotarpis, kada, ypatingai paskutinis, kada santykiai pas mus nelabai kokie su artimiausiais kaimynais ir žinoma, šitie dalykai yra svarbus ir nuo to priklauso mūsų visų siekiamybė gyventi čia Lietuvoj, siekti laimės Lietuvoj, o ne ieškoti jos kažkur tai kitur. Ačiū už dėmesį. Ne todėl, kad kontroliuoti, todėl, kad tiesiog patogiau stovint kalbėti. Taip pat dėkoju už galimybę būti čia ir bendrauti su mielais studentais. Taip pat noriu padėkoti be abejo jūsų universitetui už tai, kad ne tiek daug Lietuvoje yra aukštųjų mokslo įstaigų, kurios organizuoja tokius debatus. Man teko dalyvauti ne pirmą kartą štai šitoje salėje per skirtingus rinkimus. Tai tikrai dėkingas už tokią iniciatyvą ir manau, kad yra labai graži tradicija ir daug dėka tokia tradicija plėtotųsi ir kitose Lietuvos aukštosiose mokyklose. Aišku, esu kaunietis, nes gimiau Kaune. Ir nemažą dalį laiko praleidau šalia gyvendamas Jonavoje, todėl Kaunas man gerai žinomas miestas. Na, o kodėl aš šiandien esu čia ir kodėl kandidatuoju, tai pirmiausia, mane kaip liberalą paskutiniu metu erzina, galima galbūt taip pasakyti, arba neramina tokia supriešinimo politika. Priešų paieška Lietuvoje, baimės atmosferos kūrimas, mes suprantame priešų susikūrimas už Lietuvos ribų. Todėl tai yra viena iš priežasčių, kodėl aš šiuo metu stoviu prieš jus ir sekiu jūsų pasitikėjimo per rinkimus gegužės 11 dieną. Kokie mano pagrindiniai tikslai arba pagrindiniai teiginiai, ką aš teikiu, tai pirmiausia, manau, kad nėra šiandien svarbesnės temos, kaip žmonių gerovė ir didesnis pajamų gyventojų pajamų didinimas.
nes pagal daugelį rodiklių, kuriuos mes turime patys pagal savo statistikos departamento duomenis arba Eurostato, šiandien Lietuvoje pagrindinė ir vienintelė problema tai yra mažos gyventojų pajamos. Ir tie žmonės, kurie dirba iš darbo pajamų, praktiškai nelabai gali gyventi, oriai gyventi Lietuvoje. Kaip tą daryčiau? Be abejo, vienas iš tikslų tai, ką mes šiuo metu taikome Vilniaus miesto savivaldybėje, tai yra specialios nuostatos viešųjų pirkimų konkursuose, kada mes atsisakome pirkti paslaugas iš tų įmonių, kurios moka minimalų atlyginimą. Antra, be abejo, didesnis verslo socialinės atsakomybės didinimas. Trečia, pačios investicinės aplinkos keitimas ir skatinimas, kad tie, kurie imasi iniciatyvas, rizikuoja, kurie darbo vietas ir dirba, turėtų geresnės sąlygas ir labai aiškės sąlygas plėtoti savo verslą ir sėkmingai konkuruoti. Antras svarbus teiginys tai yra telkinti lyderystę, nes pastaruoju metu tikrai jos Lietuvoje labai maža. Politika yra susipriešinusi, tarpusavyje labai mažai bendradarbiauja pagrindinės valstybės institucijos, tai yra prezidentūra, vyriausybės Seimas ir be abejo vietos savivalda. Dažnai taip pat esu miesto vadovas, tai puikiai žinau, kaip gali būti geresni santykiai tarp savivaldos ir tarp vyriausybės Seimo ir prezidentūros, ko pastaruoju metu pasigendu. Todėl telkiančios lyderystės idėja yra tai, kad apjungti prie vieno stalo skirtingai mąstančius politikus, tačiau mus turi vienyti bendros didelės idėjos. Ir lygiai taip pat vienas iš mano siūlymų yra tai, kad šiuo metu mes Lietuvoje turime ne vieną mokslinį institutą, kurie nelabai ir turi vietos, tačiau išlaikomi mokesčių mokėtojų pinigais. Vienas iš jų organizuojant turėtų būti priskirtas prezidento institucijai, kuris taptų Lietuvos globaliu think tanku, tai yra, kuriame būtų jungiami geriausi Lietuvos mokslo protai, verslo, be abejo politikos ir kuris kurtų Lietuvos ateities viziją, ją padėtų įgyvendinti ir be abejo atliktų monitoringą, kaip tai vyksta. Na ir trečias paskutinis, be abejo, nemažiau svarbus dalykas, kalbant apie eiliškumą, tai yra užsienio santykiai su mūsų kaimynais, nes per pastaruosius metus tikrai neturime tų santykių kaimynų su kaimynais, kurias turėjome, pavyzdžiui, būnant Valdui Adamkui Lietuvos Respublikos prezidentu. Ir čia pasinaudodamas savo žiniomis, patirtimi ir taip pat gebėjimais siekčiau rasti tą kalbą arba tą dialogą, kuris yra neišvengiamas tarp kaimynų, nes su geografija yra nekariaujama. Na ir baigiant, paminėsiu tai, kad man pačiam teko būti vienu iš vadovų Valdo Adamkaus rinkimų kampanijos ir lygiai taip pat dalyvauti rengiant ir prezidento Valdo Adamkaus rinkimų programą, ir taip pat tame tarpe ir gaires. Ir tikrai norėčiau tęsti tuos darbus, kuriuos yra prezidentas Valdas Adamkus pradėjęs. Ir paskutiniu metu dažnai su savimi nešiojasi Valdo Adamkaus 3-metinių pranešimų nuostatas. Ir jeigu, sakykime, turėsit laiko, paskaitykite, ką jis jau rašė prieš 99-2000-2001 metiniai pranešimai. Ir palyginkite su metiniais pranešimais, kokie dabar yra, ir pamatysite, kuo skiriasi dvi visiškai ideologijos arba valstybės vizijos. Todėl, gegužės 11 dieną, jūs rinksitės ne šiaip prezidentą, jūs rinksitės tarp karo ir taikos. Aš atstovauju taikai. Dėkui. Ir galimybę bendrauti. Esu pasirengęs užimti prezidento postą. Manau, kad sukaupiau pakankamai patirties, dirbdamas politikoje, dirbdamas teisėtvarkoje. Tai yra tos sritis, kurios man geriausiai pažįstamos. Ir galiu pasakyti, kad teko vadovauti Seimui, buvau ministru, ėjau netgi laikinai keletą mėnesių prezidento pareigas. Bet ne tiek svarbu turbūt, kokį postą tu užėmi, labai svarbu, ką tu nori padaryti ir kodėl tu nori būtent šitame poste dirbti. Tai turėjau progos tikrai apmastyti Lietuvos likimą, Lietuvos pagrindinį nueitą kelią. Ir aišku, brėžti savo ateities gairės, kurias aš įsivaizduoju, galėtumėm kartu įgyvendinti. Pagal savo įsitikinimus esu atsakingas liberalas. Socialliberalizmas kaip ideologija man yra artima, todėl ir buvau partijos vadovas ilgus metus ir puoselėjau būtent šitą ideologiją. Jeigu kalbėt apie mano viziją, aš matau, kad šiandien, ypatingai šiandien, labai svarbu sukurti ir įtvirtinti laisvės išsaugojimo
projektą. Laisvė, aš suprantu, ne tik tai gynybos prasme nuo išorės priešo apsiginti, kas šiandien turbūt taip pat yra aktualu, bet laisvė išsaugoti vidinę galimybę žmogui čia reikštis, kurti ir svarbiausia gyventi. Noriu akcentuoti tris dalykus. Tai visų pirma socialinė politika, kad žmogus dirbdamas galėtų gyventi, kurti, auginti šeimą, čia turėtų gauti tokias pajamas, kurias užtikrintų jo normalų vidutinį pragyvenimą. Mes neturim viduriniosios klasės, jinai vis pradedama kurti ir grįžimas atgal, nes menksta pajamos, ar ten pjaunamos pajamos. Antras dalykas tai yra valdymas. Mano supratimu, labai daug ypač klaidų padarytų praeityje, dabar gal kiekvienas galėtų protingas būti žiūrint į praeitį, kompetencijos trūkumas. Turi ateiti profesionalus, kompetentingi žmonės į vairias sritis jas valdyti. Nuo atsakomybės tokios, nuo profesionalumo mūsų daug yra raidos procese padaryta klaidų. Valdymas. Aš manau, reikėtų grįžti prie visuomenės aktyvumo. Aš už tai, kad rinktų seniūnus, rinktų merus, kad žmonės galėtų kiek įmanoma dažniau pareikšti savo nuomonę. Aš esu didelis referendumų šalininkas. Ir netgi nevadinčiau visą laiką juos referendumais, apklausos, plebiscitai, kaip mes juos be pavadinsim, bet noriu, kad žmonės kiek įmanoma įtrauktų, kad piliečiai jaustųsi šeimininkai šitos valstybės. Ir paskutinis užsienio politika. Būdamas laikinai einantis prezidento pareigas, atsiprašau, aš išdėščiau savo užsienio politikos strategiją, kuri sėkmingai buvo įgyvendinama iš tikrųjų ir prezidento Valdo Adamkaus papildyta, galbūt dar kūrybiškai pridėta. Bet tai buvo požiūris į rytų kaiminystę, į rytų rinkų užvaldymą ir be abejo stiprinimą to transatlantinio ryšio. Tas, kas įvyko vėliau, mano nuomonė, labai pakeitė mūsų santykius tarptautinėje arenoje. Po truputį sugražinam visą tą įdirbį, kai paputė šaltukas iš rytų, bet mano santykiai užsienio, manau, politikoje užims labai svarbią vietą. Visų pirma, ryšiai su Jungtinėmis Amerikos valstijomis, su Europos Sąjunga, su Lenkija, be abejo, su artimiausiais kaimynais Latvijais ir Estais. Ir pabaigai noriu pasakyti, iš esmės, man taip atrodo, dar ieškoma prezidento vieta mūsų valstybės mechanizme. Kiekvienas prezidentas bando įnešti kažko naujo, bet mano supratimu, prezidentas turi tapti lyderiu. Jis turi stovėti priekyje su aiškiai suformuluota valstybės vizija ir telkti žmonės paskui save. Aš prieš tokius, sakysim, prezidento darbo metodus, kai žiūrint iš viršaus sakoma, tu geras, tu teisus, tu blogas. Ne, prezidentas turi imtis atsakomybės ir eiti priekyje ir žinoti, ir įtikinti. Jis turi daug kalbėti, dažnai kalbėti ir įtikinti savo tautą, kad jis turi tą kelią ir jį turi pasirinkti visi. Ačiū. Na ir, mėly kolegos, sutėjo laikas klausimams. Sritis galite pasirinkti, kokias norite. Drąsiai, praktiškai, na, mes nereguliuojam tematiškai, tai net nuo Reikalaičio laida, tai žiūrėčiau, drąsiai žiūrėkite į savo laidą ir kitų, svarbiausiai nebijokite. Vienas svarbiausių momentų tokių mūsų elgesyje, iš viso lietuviams, na, jau sakyčiau, būdingas tai, kad jie viešumos tos bėda, kad jie išeiti prieš visus. Čia matyt toksai, na, iš senų pirmykščių laikų atėjusi baimė, kad nežinai, ką tą minę su tavim padarys, ne? Prieš minę, žodžiu, sunku atsistoti. Tai tikrai dabar kviečiu, kas nori klausimų užduoti. O, čia iš karto savanorį turime ir eiliškumo tvarka, aš iš karto pasižymėsiu, kas dar sekantis nori. Antras, ir pirmas. Aš kandidatui Artūrui Paulauskui norėčiau tą klausimą. Noriu tik tai dabar pasakyti, kad klausimas turi būti ne individualiai Artūrui Paulauskui, Artūrui Zuokui ar Baroniui Ropei, tačiau turi būti klausimas visiems kandidatams, kad jie visi galėtų atsakyti tą patį klausimą. Prašau laiko pagalvoti tą klausimą. Prašau. Kad lengviau būtų galvoti, tai aš užsirašiau. Taip, vyčias paukti žalą. Taip, pasisekė.
Užsirašiau, tai mano toks konstatuojantis pradžioje yra, kad šie rinkimai vyksta ryškių iš valstybinimo ir europinės federalizacijos tendencijų fone. Ir dabar paaiškinsiu, ką turėjau galvoje, kad priklausomybė nuo planetos pinigų šeimininkų didžiulė ir didėja, valstybės skolos forma, ūkio galių išmontavimas, nuostata valstybės teritorijos persikišimuose šalių piliečių. Prašau klausimo. Taip, klausimas yra po konstatacijos, kad būtų aišku, apie ką kalbėti. Servisiškumo ir priklausomybės nuo ES ėdžių dėgymas. Kaip jūs ruošiatės tvarką ir atsakomybę irstančioje valstybėje grąžinti visiems kandidatams? Iš eilės dabar. Aš taip pesimistiškai nenuteikčiau mūsų auditorijos, kad čia viskas blogai, mes griuvam, yram. Tai mes įvardėjom pagrindinės problemas mūsų valstybėje. Galima apie jas daug kalbėti ir turbūt dar piktintis daugiau. Bet svarbu turėti ateitį, turėti viziją. Aš apie ją ir bandžiau kalbėti, pristatyti. Taip mes turim skolų, taip mes turim labai ryškiai sumažinę savo žmonių pajamas, taip mes turim didelę atskirtį, taip mes turim mažiausias pensijas ir mažiausią atlyginimą. Visą tą žinom. Bet kito kelio, kaip dirbti, uždirbti, kurti, naujas darbo vietas kurti, investuoti tas vietas, kviesti užsienio investuotojus, skaidrinti savo ekonomiką, atsisakyti vokelių ir visų šešėlių. Kito kelio nėra. Jeigu nedirbsim, nekursim, nenorėsim būti pirmaujantis, nieko nebus. Aš iškėliau savo programoje užduotį pasiekti europinį gyvenimo lygį. Ir manau, kad tą mes tikrai galime padaryti nuosekliai, aiškiai, turėdami planą ir dirbdami. Tai tikiuosi, kad yra mūsų potencialas, yra galimybės, pagaliau dar paskutinė injekcija yra iš ES pinigų, 44 milijardai. Jeigu teisingai panaudosim tam pačiam regioniniui atskirtumui mažinti, socialiniai atskirčiai mažinti. Ir antras, galbūt svarbiausias, 2 milijardai 4 ministerijos yra sukūrusios planą investuoti į darbo vietų kūrimą. Jeigu tai atsitiks, aš manau, kad žengsim žingsnį į priekį. Aš visada esu optimistas, niekada nepalaikau tokių pasidavimo nuotaikų ir reikia tą dvasę ugdyti, nugalėtojų dvasę. Dėkuoju už įdomų klausimą ir tam tikrą, gal net ir nuomonės pareiškimą. Ir be abejonės klausimas tikrai yra gilus ir platus, ir čia matyt reikėtų vien jam skirti didžiulę diskusiją. Ir aišku, jūs palietėte Europos federalizmo iniciatyvas arba idėjas, kurios šiuo metu egzistuoja, kaip yra atvirkščiai kitos nuomonės. Ir matyt, tai yra ES didžioji stiprybė, kad yra skirtingos nuomonės, skirtingos iniciatyvos. Ir šiuo atveju Europos žmonės, tame tarpe ir Lietuva, turi teisę apie jas diskutuoti ir priimti arba nepriimti. Bet kuriuo atveju, kas yra labai svarbu pažymėti, ES struktūrose nėra prievartos mechanizmų. Ir čia visų mūsų esančių čia salėje yra spręsti, kokiu keliu mes eisime ir koks statusas bus toje pačioje Europoje mūsų valstybės. Bet kitą aš tai neišvelgčiau tų grėsmių, kurias jūs šiandien įvardinat. Ir iš tikrųjų, taip reikia analizuoti jas ir gaila šiandien iš tikrųjų Lietuvos politikoje ir Seime ir tame tarpe net ir dabartinėje prezidentūroje globalaus matymo ir Lietuvos vietos matymas ES kontekste yra gana reta diskusija tarp politikų. Arba jeigu tai vyksta labai populistiniam lygiai, apsiribojant, kad aš prieš eurą, prieš žemės pardavimą užsieniečiams arba dar kažkas, tai yra labai tokiam populistiniam lygmenį vyksta. Jūsų iškelta tema yra aktuali ir įdomi, bet aš, kaip sakyčiau, kaip manyčiau, turintis tam tikrą patirtį ir žinojimą, manyčiau, kad mes su daugeliu tų iššūkių mes galime patys tvarkytis. Lietuva tikrai negali būti vien tik tai kitų valstybių įmonių filialų šalimi, kas po truputį šiuo metu vyksta arba dominuoja. Todėl mano programoje labai aiškus pasiūlymai, kad Lietuvos verslas, tame tarpe ir privatus, ir valstybinis, turėtų globalizuotis. Ir tai viena yra iš pagrindinių sąlygų siekiant, kad Lietuvos ekonomika priklausytų ne vien tik tai mūsų rinkos dydžio, bet ženkliai nuo didesnės, taip kaip elgiasi skandinavai, taip kaip vyksta
vykdo savo verslą kitos ES valstybės ir tą naudą jaustų Lietuvos žmonės. Tai būtų vienas taip pat iš pagrindų tų pačių pajamų, gyventojų pajamų didinimų. Ir jokių būdų nenoriu sutikti su kai kuriais teiginiais, kad Lietuva yra tik tai, na, pigios darbo jėgos šalis. Kitas labai svarbus dalykas – užsienio politikos ekonomizavimas. Šiandien mes Lietuvoje dažnai supriešinam vertybės ir pragmatiškumą. To tikrai neturėtų būti ir atvirkščiai. Mes šiandien turėtume kiek įmanoma įtraukti užsienio ministerijos pajėgumus, mūsų ambasadas, kad mūsų verslui, vėlgi pabrėšiu, tiek valstybiniam, tiek privačiam, padėtų tapti globaliu ir lygiai taip pat konkuruoti sėkmingai ES ir netgi platesnėme lygmenyje. Kad mūsų žmonės gavus ir tą sugeba, tuo aš nebejoju ir mes turime tikrai ne vieną gerą pavyzdį. Tik tai šiuo atveju iki šiol galbūt trūko supratimo mūsų valdžios institucijose. Duosiu elementarų pavyzdį. Jeigu tik tai Lietuvos ambasadorių paskiria kurioje nors šalyje, tai žiūrėkite, jau po mėnesio atves investuotoją, na, šiuo atveju pas mane kaip miesto vadovą Vilniaus, galime investuotoją, kuris norėtų kažkokį projektą gyvendinti Vilniuje ar Lietuvoje. Ir tai sveikintina. Bet kada Lietuvos verslininkas paprašo Lietuvos ambasadorius nuvesti jį pas Berlyno merą ar ten Prahos merą, dažniausiai mūsų ambasados vadovai pasakys, tai yra neįmanoma, čia galbūt tarpininkavimas, čia gali būti neteisingai suprasta. Tai vat taip neturėtų būti. Atvirkščiai, visas diplomatinis korpusas užsienio labai stipriai padeda savo verslui tapti globaliu ir veikti sėkmingai kitose rinkose. Ta patį mes turėtume kaip maža valstybė. Ir lygiai taip pat norėčiau, kad mūsų valstybėje bendradarbiavimas tarp viešo ir privataus sektoriaus būtų ženkliai didesnis ir sėkmingesnis, negu šiuo metu mes turime ir apie kurį net tiesiog kalbama kaip apie, kaip netgi nesveikintina arba netgi priešiška, nes kalbama tik apie valstybinių įmonių dominavimą arba daugelio, sakykime, iniciatyvų su valstybinimu. Prieš 10 metų mes stojom į Europos valstybių sąjungą. Todėl žmonės išreiškė tokią valią ir buvo toks noras žmonių. Ir todėl aš pasisakau už konfederaciją. Už tai, kad mes, būdami viena iš valstybių, lygiaverčiais pagrindais kurtumėm rytdienos Europą ir ieškotumėm savo žmonėms geresnės ateities. Mes dažnai bandom pasakyti, kad tai Europa draudžia, tai Europa reikalauna, tai Europa to neleidžia. Iš tikrųjų, kartais savo, sakykime, nedarbą, nepadarytus namų darbus, neveiklumą, mes bandom prisidengti tomis bendromis taisyklėmis. Bet Europa iš principo nieko nedraudžia. Europa nori, kad Lietuvoje būtų gyvenimas geresnis. Dėl to ir yra Europos paramos mechanizmai, kad šalis vystytųsi kuo tolygiau ir kad nebūtų taip, kad vieno šalis tuštėja. Kaip šiandien mes, sakykime, turim Lietuvos variantą, o kitose šaliese atsiranda labai daug atvykėlių ir vėl susikelia tam tikros problemos. Dėl to ir yra tie mechanizmai, bet ar mes tuos išnaudojame mechanizmus paramos. Galiu pasakyti, kad 2013-2013 pakankamai nemaža Lietuva gavo parama, bet kiek paramos buvo skirta regionams, tik tai 11% nuo visos sumos. Tai 90% praktiškai buvo panaudota centrinės valdžios poreikiams ir perspektyvai. Tai reiškia, mes toliau centralizavom valstybę, mes ją toliau kūrėm kaip centrinį, sakykime, monopolį ir paskui sakom, kad žmonės bėga iš Lietuvos, žmonės bėga į didmiesčius, žmonės bėga į Europą. Tai iš tikrųjų, jeigu mes turėsim jėgų ir kitam laikotarpį nukreipsim bent 30% paramos į Lietuvos visus regionus, tai mes Lietuvą matysim visiškai kitokią. Mes žavėmės Skandinaviją, žavėmės Skandinavijos gyvenimu, bet mes nenorim kažkodėl tai įvedinėti Lietuvoje progresinių mokesčių, kad Lietuvoje didinti atskirtį tarp vienai gyvenančių ir geriau gyvenančių. Juk ne visada žmogus nuo savo gebėjimų uždirba didesnį atlyginimą. Būna ir tam tikros sąlygos, tam tikros įmonės ir situacijos ir taip toliau, taip toliau. Todėl žmonės daugiau uždirbantį prisidėdami prie visuomenės solidarumo, ta visuomenė gaunasi šiek tiek saugesnė gyvenimui, jeigu atsitinka bėdos, atsitinka nelaimės, senatvė ir taip toliau. Lygiai taip pat mes šnekam apie mažus atlyginimus, bet mes turim daryti labai konkrečius žingsnius, kaip vienas iš variantų, ką aš siūlau, tai visiškai priimtinas europinis modelis, suteikim lygiaverčias derybas Lietuvos profsąjungom su darbdaviais.
mes ženkliai turėsim geresnį situaciją. Yra pakankamai daug stambių įmonių, kurios šiandieną turi didžiulius pelnus, bet jie nenori investuoti į žmogų, nenori kelti jo atlyginimo, o paprasčiausiai naudojasi savo kitom reikmėm. Tai iš karto mes galėtumėm matyti perspektyvą tos rytyse. Dabar energetikos reikalai. Taip, mes turim siekti energetinės nepriklausomybės, mes turim, sakykime, turėti savo kryptis, bet mes jau pagrindę importuojam energetiką. Tai reiškia, kūrėm kitose šalyse darbo vietas ir mokesčius kitose šalyse. Kai tuo tarpu turim pakankamai daug Lietuvoje pavyzdžių, yra ir Kaune, apie Kauną ir taip toliau, kada vietiniais ištekliais galima gaminti šilumą, galima gaminti karštą vandenį, daug pigesniam kainom, bet mes turim šitą procesą perimti į valstybės rankas. Mes negalim to palikti išnuomotose ūkiuose, nes išnuomotose ūkiuose efekto nesigauna. Nesvarbu, kad ir kūrenamas vietinis kūras, jis yra liktai pigesnis, bet rezultatė sąskaita ta pati, kaina ta pati. Todėl aš pasisakau už didesnį valstybės reguliavimą, ne dėl to, kad valstybė neturi ką veikti, bet dėl to, kad valstybės įstaigos ir valstybės įstaigos jos nesiekia pelno. Jų reikalas ne pelnas, jų reikalas garantuotai kokybiška paslauga su minimaliausiam išlaidom. Tai va, ir kitas dalykas, manau, kad žemės ūkis mes iš tikrųjų remiam per daug žaliavinį žemės ūkį. Gaminam žaliavą, išvežam. Žaliava kūrė mažai darbo vietų. Mums reikia Lietuvoje gerai apmokamų darbo vietų. Jeigu Lietuvoje šiandieną atlyginimas visoje Lietuvoje, tame tarpe ir kaime, būtų bent 3-4 tūkstančius litų į rankas, tikrai nevažiuotų mūsų žmonės ieškoti kažkur tai laimės ir dirbti pagalbinius darbus kitose valstybės ir taip toliau. Tai mano galva, kad šitoje srityje mes turim padaryti pamokas ir pradėti šios klausimus realiai spręsti. Ačiū. Gerbiamų kandidatų norėčiau klausyti dviejų klausimų. Trumpai. Ar jūs tenkina kaip kandidatus į prezidentus prezidento rinkimų teisinis reguliavimas, kompanijos turiuomenį teisinis reguliavimas, finansavimo kontrolė, būtent reklamos apribojimai ir panašiai? Ir antrasis klausimas, ar jūs susitiktumėt su Dalai Lama, nepaisant, kad būtų kažkokia Kinijos reakcija tame tarpe ir ekonominė. Ačiū. Taip. Aš dabar atsakau, ne? Dėl prezidentinės kampanijos, apskritai, dėl visų kampanijų, taip ir Seimo, taip ir savivaldos, mes tiek suvaržėm, o po to patys stebėmės, kad tai yra vangi, nuobodi, neįdomi. Nesenai atvažiavo Nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas iš Lenkijos, sako, pas jūs ką, čia vyksta prezidentinė kampanija, sako, taip vyksta, sako, nieko nesimato, nieko nesigirdi. Tai pasižiūrėkim, ką mes esam padarę. Netgi remti kandidatą galima tada, kai tu esi deklaravęs pajamas. Realiai deklaravimas pasibaigė kovo mėnesio pabaigoje. Tai tik tai pabaigoje gali norintis paremti kandidatą, jam duoti tą paramą. Aišku, jeigu partija įnešė lėšas, tai tada kitas reikalas. Toliau plakatų kabinimas, toliau, reiškia, jokių koncertų ar ten kokio kitokio, reiškia, renginio organizavimas, kur galima būtų ten pabūti kartu. Aš iš tikrųjų dalyvavau ne vienoje rinkiminėje kampanijoje, aš 97 metais prisimenu, buvo viskas leistina. Mes tikrai daug padarėm renginių, kur susirinkdavo daug žmonių ir, man atrodo, visai kitokia nuotaika buvo ir visai kitaip, nu, aišku, dar tada Lietuvoje žmonių daugiau buvo. Tai buvo visai kita nuotaika. Aš galvoju, iš tikrųjų, jūs tą klausimą uždavėt, bet aš pats jį esu savo uždavęs ir galvoju, kad po šitų rinkimų reikia rimtai peržiūrėti tą teisinį reguliavimą, nes jeigu toliau tai bus, sakysim, savivaldos rinkimai, tai jie bus kitų metų vasarį, taip? Tai dar niekas nebus deklaravęs pajamų. Aš nežinau, iš kur vyks, iš kokių lėšų vyks, reiškia, ta rinkiminė kampanija. Nu, ir daugiau tokių niuansų yra. Tai reikia rimtai. Dėl Dalai Lamos. Čia buvo sakyta, reikia politiką ir vertybinių požiūrių vertinti, pragmatiškų ir taip toliau. Aš žinau, galbūt jūs turite tą konkretų atvejį, kur pas mus įvyko Lietuvoje. Tai žinokim, kad kontekstas faktiškai mūsų žemės ūkio produkcija į Rusiją šiandien yra blokuojama ir buvo vienintelė proga Kinijos rinka
kas iš esmės jau buvo sutarta ir mūsų žemės ūkio ministras jau buvo sutaręs. Ta nuotrauka Facebook'e su Dalai Lama nutraukė visus susitarimus. Ir šiandien mūsų verslininkai nebent individualiai ten gali važiuoti ir kažką pardavinėti. Tai aš galvoju, kad tokiais atvejais prezidentas turi pamastyti, prezidentas turi pagalvoti, kur fotografuotis, kada fotografuotis ir kur įdėti tas fotonuotraukas. Ir ar tai bus nauda Lietuvai, ar bus žala. Tai aš čia, manyčiau, turėjo labai rimtai pagalvoti mūsų prezidentė. Tai pirmiausia, nesutikčiau, kad ponas Paulauskas turėtų skūstis dabartinę finansavimo tvarką, nes tai yra partijos kandidatai, kurie gauna didžiulį finansavimą iš valstybės, o pačiai iš mokesčių mokėtojų, yra didelė paskata mūsų kandidatams. Tokiu šiandien mes turėtų poną Zygmą Balčytį, taip pat poną Artūrą Paulauską. Visiems kitiems yra sunkiau. Nevertintų gavai. 50 tūkstančių dėl, bet pasakyk, mes kiršai. Su 600 tūkstančių, tai o, vargo vakarėlė. Tai didžiulis skirtumas. Ir aišku, iš tikrųjų šiandien didžiulį turi pranašumą partiniai kandidatai, kurie be abejo yra atstovaujami Seime ir kurie turi galimybę savo patys pasitvirtinti finansavimą iš valstybės biudžeto. Ir dabar, bet aš negaliu skūstis dabartinę tvarką, todėl, kad aš esu jos autorius. Nors man tikrai sudėtinga pritraukti lėšas, nes yra labai stipriai statymų suvaržyta, bet tokia buvo idėja, ir čia galbūt vienas sėkmingas mano kandidatavimo pavyzdys su Dalia Grybauskaite. Nes 2006 metais aš parengiau naują politinių partijų finansavimo koncepciją, kuri būtent rėmėsi, kad mes atsisakome paramos iš verslo, leidžiame gyventojams 1% nuo savo personalinių pajamų skirti politinėms partijoms remti. Su mintimi tai yra, kad partijos daugiau agituotų ir dirbtų kasdienį darbą su rinkėjais, o ne tik tai vieną kartą per 4 metus, pavyzdžiui. Ir be abejo, kitų ten variausių buvo tokių įdomių pasiūlymų. Ir manau, kad šita tvarka, kuri Lietuvoje buvo priimta, nes tai yra, kai jūs skaitai ją pasiūlė, būdama prezidentė, Seimas su tam tikrais nedideliais pakeitimais jie priėmė. Tvarka yra, mano manimu, gera, nors kaip būtų labai sunki, ypač tiems kandidatams, kurie nėra partiniai ir nestovaujami didelių partijų, kurios gauna finansavimą iš biudžeto. Tačiau, būdamas prezidentas, ką aš daryčiau? Neužtenka tos tvarkos priimti, ją reikia labiau daugiau pristatyti, aš nežinau, jūsų daugumą žinot, kurie, aišku, dauguma galbūt jūs neturite savo darbinių pajamų ir negalite skirti savo gyventojų pajamų mokesčio 1% politiniam partijom remti. Bet tai yra gera pradžia. Ir kaip prezidentas, aš tikrai agituočiau ir aiškinčiau svarbą, kad gyventojai remtų politinės partijas ir atitinkamai būtų mažinama parama iš valstybės biudžeto. O žinot, tas 1% per Lietuvos mastu yra apie 70 milijonų. Taigi tikrai pat užtektų visai partiniai sistemai įsilaikyti, jeigu susikurtų tokia tradicija. Ir aš manau, kad tokią tvarką mes tikrai galėtume eksportuoti ir Europą. Nes man teko apie tai diskutuoti ir 2007 metais, aišku, tuo metu nemažai Europos parlamentarų, kurie ten dalyvavo tam mano pristatymė, pavadino labai naivi arba nerealistinė, tačiau Lietuvoje jau veikia. Ir čia lygiai taip pat atsakymas į pirmą klausimą, kad tai suvaldytų didžiojo kapitalo įtaką, formuojant, sakykime, politinius blokus ir visą kitą. Kalbant apie dėl Dalai Lamos, tai be abejonės aš su juos susitikčiau, dėl kelių priežasčių. Pirmiausia, aš su juos asmeniškai su gerai pažįstamas ir jis yra lankęsis 2 kartus mano namuose Užupyje. Jis yra Užupio garbės pilietis. Vieną kartą man teko gelbėti Lietuvos garbę, tai buvo 2002 metais, kada Dalai Lama atvyko ir niekas iš valstybės vadovų nenorėjo institucijų, galbūt, nenorėjo susitikti. Tai tada aš pakviečiau Užupio Respubliką, nors Užsienio reikalų ministerija rekomendavo to nedaryti, su pasakymu aiškiai, kad Užupio Respublika, na, nepriklauso čia niekam ir mes čia ką nori padaro. Ir po to mes turime gerus ir gražius santykius su juo. Ir netgi galiu pasakyti, nepaisant to, kad aš praeitais metais buvau priėmęs oficialiai ir taip pat neoficialiai dalyvavimą, aš turiu puikius santykius su Kinija. Mes turime pasirašę sutartį prie minėjimo Vilnius su 3-uoju pagal dydį miestu Guangzhou. Aktyviai bendradarbiaujame, dabar jie siųs delegaciją birželio mėnesį Vilniaus mieste, mes organizuojame antrą ir tarp kitko kviečiu atvažiuoti. Tai yra Pacific Asia Culture Days, tai yra Azijos ir Ramiojo vandenyno valstybių kultūros ir virtuvės dienos, tai yra pristatyti lietuviams, kad yra ne tik Europa, bet yra dar ir Azijos šalis.
ir kinai jose dalyvauja. Kinai man siunčia tai čia instruktorius su Vilniu, apmoko mūsų, sakykime, vilniečius sportuoti, kad nereikėtų vaikščioti eisti į vaistinės. Taip pat gausime mokytojus, kurie padės mūsų mokyklose mokyti kinų kalbos ir taip toliau ir taip toliau. Tai galiu pasakyti, kodėl jie netaiko sankcijų. Todėl, kad jie gerbė vertybinę poziciją. Jeigu jūs mėtotės šiai ten, tai ten, tai yra blogai. Bet jeigu jūs turit vertybinę poziciją ir aiškiai ją išsako, ją priima net ir kinai. O šiuo atveju kalbant apie Dalią Grybauskaitę, tai šioje vietoje nusifotografavimas kažkur kavinė kaip netyčia, tai nėra vertybinė pozicija. Tai bandymas laviruoti tarp vertybinės pozicijos, na ir tarp, sakykime, realybės ir popso kažkokios, sakykime. Ir tai nedavė naudos nei pačiai valstybei, nei taip pačiai prezidentai. O aš visą laiką laikausi labai aiškių principų ir galiu pasakyti, kada jūs aiškiai kalbat ir ginat savo vertybinius principus, tai supranta ir kinai, ir rusai, ir bet kuri kita valstybė. Na, kadangi dalyvaunu pirmasyti rinkimuose, tai negaliu palyginti, ar prezidento rinkimų kampanijos reglamentavimas anksčiau buvo lengvesnis, dabar geresnis, bet iš tikrųjų jis yra pakankamai reglamentuotas ir nėra labai aiškus netgi kiekvienam kandidatui, ar ten, sakykim, kada prasideda agitaciniai laikotarpiai, kada neagitaciniai, ar ten viena informacija nevirks agitacija, ar paskui nereikės už tą straipsnį apmokėti vėl pinigais ir taip toliau. Daug yra visokių niuansų, bet iš principo manau, kad kiekvieną tvarką prireikus reiktų tobulinti ir siekti, kad svarbiausias dalykas, kad Lietuvos žmonės galėtų pasirinkti iš tų kandidatų, kurie ryštasi eiti rinkimus, jiems rimtiniausia, jiems perspektyviausia kandidata. Tai čia turbūt svarbiausia ir dažnai būna žmonės, kad nusivylė savo sprendimais, tai mano galvo, kad barjerai, kurie šiandien egzistuoja, jie, na, sakykim, daugiau įveikiami partijom, mažiau turbūt įveikiami atskiram žmogui, kuriam dalyvauti rinkimuose tikrai pakankamai stiprus barjerai, ne kiek finansiniai, bet galbūt kiek žmogiškieji, parašų surinkimai, tai yra sudėtingas procesas ir neturi komandos tą pakankamai sunku padaryti, tai parodė ir keletas pavyzdžių. Bet apie šitos dalykus, manau, reiktų ateityje galvoti, ar mes sakykime, didesnius apribojimus gaunam geresnį rezultatą ar mažesnį, bet iš principo manau, kad reikalavimai tikrai turėtų būti, kad nebūtų vien grinai rinkimai dėl rinkimų. Dėl Dalai Lamos, manau, kad Lietuvos valstybės vadovas, prezidentas tikrai turi galvoti apie kiekvieną Lietuvos žmogų ir apie visą valstybę ir apie jos ateitį. Iš tikrųjų, kiekvienų klausimų, ypatingai sunkesnių klausimų, reikia pasitarti. Reikia įvertinti situacijas, nes vienas iki tas, sakykime, susitikimas gali būti labai teigiamas dalykas, kitas iki susitikimas gali būti nelabai teigiamas dalykas. Todėl įvertinu situaciją, manau, kad konkrečiai priimant sprendimą, bet taip tikrai nesibaidau žmonių ir bent jau neteko man gyvenime dėl kažkokių tai blogesnių santykių nesusitikti ar tai su Lenkijos, sakykime, kolegom, ar tai su Baltarusijos kolegom. Iš tikrųjų, kaip dirbsi, kaip žmogus, kaip jam rodysi pagarbą, jis taip į tave irgi atsilieps. Prašau, mėly kolegas, iš pirmos eilės, paskui aš dabar užimėjau antras, trečias, dar prašau. Ekonomikos mokslų daktaras, docentas Arvydas Širvinskas. Aš norėjau paklausti visus kandidatus į prezidentą. Kaip jūs tikitės laimėti rinkimus, nes 1990 metais viena partija suskilo į dvi partijas ir iki šio dienų nelaimėjo visus rinkimus, tą partiją reiškia. Ir į Seimo rinkimus, ir į savivaldybių rinkimus, ir prezidento rinkimus. Prezidento rinkimus tik vienas buvo nukrypimas, kai Paksas tapo prezidentu, nes dėl ko jis tapo prezidentu, todėl kad buvo kaip Stalinas yra įsireiškęs, nesvarbu, kas balsuoja ir kiek balsuoja, svarbu, kas balsų skaičiuoja. Tai buvo griežtai paimtas skaičiavimas, jis tapo prezidentu. Greit buvo nuverstas. Tai reiškia, toliau tą patį partiją pasidalinusi į dalis visą laiką daugumą Seime turėjo jinai, reiškia. Kitos partijos reikėjo daugumą sudaryti, prisijungdavo, ko jiems trūkdavo.
Toliau jie, ką išvydė sistemė, išvystė, nes kai buvo deportacija, sudarė sąlygas, pavirpino migraciją. Aš išsiųčiau gal klausimą apie tai. Tai klausimas, aš noriu pasakyti, kad aš... Ar reisiu tą partiją? Ne, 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 aš noriu žodžiu klausimą, kaip jie tikisi laimėti rinkimus, jeigu yra 6-700 tūkstančių žmonių, kurie su tą patį partiją padariusi, kurie balsuoja už juos, reiškia, kas bebūtų, nes jie žmogaičių mokėtojų pinigus perka balsus kokiu būdu. Kompanijos direktorius gauna 45 tūkstančiai litų, valstybinės įmonės. Už ką balsuos tos kompanijos darbuotojai? Aišku, už ką balsuos. Tad kaip jūs tikitės laimėt, jeigu visą laiką laimi tie kandidatai, kurie yra įstatomi tos partijos pasidalinusios į dvi partijas? Žinokit, aš nesu ir kvailas, bet pusę jūsų klausimų nesupratau. Galiu pakartoti. Ne, kartuoti nereikia. Gal tą alegoriją šiek tiek atskleiskit, kokią partiją, kas čia per partiją. Nu, ta pati buvo komunistinė nomenklatūrinė partija, paskui pasidalino į dvi partijas, socialdemokratų konservatorių partijas. Va. Ir paskui ką jie daro? Jie turi išpūtę biurokratinį aparatą iki 700 tūkstančių. Jie už mokesčių mokėtojų pinigus perka balsus. Nu. Dabar supratau. Nu ką pasakyti? Kaip laimėsit, stengsit visų kandidatų, jūs norite laimėti, kiekvienas iš jūsų. Taip. O jie turi jau 700 tūkstančių, kurie balsuos už tą, už dvi kandidatūras, Balčyčio ir Grybauskaitės, arba tą ar ką. Jeigu tęsti sąmokslo teoriją, tai man Kaune irgi iškokė balsuos, reiškia, 98. Bet aš kažkaip tai manau, kad dėl to vis tiek verta gyventi. Aš jums nesiūlau, ar negyventi. Ne, nu, aš tiesiog galima sąmokslo čia teorijas visur išvelgti. Iš tikrųjų, dvi yra tos partijos konservatorių, dabar krikščionių demokratų, socialdemokratų. Jos ideologiškai kaip yra labai skirtingos, labai atskiros, bet balsuojant Seime, nu, tikrai būna taip, kad jos dažnai kartu balsuoja. Ir aiškinimai yra įvairūs, kad Lietuvai geriau būtų, kad vertybiniai būtų principai nepažeisti ir visa kita, o koks rezultatas mes matom. Bet aš jų nesugretinčiau ir jų nepadaryčiau kažkokios vieno medžio atšakomis. Jos yra labai skirtingos, tos partijos. Ir konservatorių partija nuremia dabar Dalią Grybauskaitę, bet aš galvoju, kad konservatorių partija niekada savo kandidato neturėjo tokio gryno kandidato prezidento poste. Buvo Paksas, buvo Algirdas Brazauskas, buvo Damkus. Nei vienas, nei antras, nei trečias nebuvo konservatorių statytinis. Tai aš galvoju, kad ir šį kartą ta parama nėra labai čia reikšminga. Nežinau, ką daugiau. Rezultatai parodys. Nu, iš tikrųjų, geriausiai parodys. Tai aš gal trumpai atsakysiu, tik tai tiesiog Valdas Adamkus tikrai buvo nepriklausomas kandidatas, nes man pačiam teko 96-97 metais organizuoti rinkimo kampaniją, po to vėliau dar kartą. Ir galiu pasakyti, jis tikrai buvo atvažiavęs iš Čikagos ir tikrai neįsivėlęs jokias partinės čia, sakykime, veiklas arba susitarimus. Ir tai, mano manimu, buvo tikrai labai svarbus simbolinis momentas, nes Lietuva iš tikrųjų yra, kaip žinot, labai gražus, jaukus prūdelis, kuriame visi saugia savo dumbliais. Vieni mokėsi, kiti giminės, treti, vienai partijai priklauso ketvirti, ketvirtam, kokiam klubui ir taip toliau. Todėl Valdas Adamkus buvo kitas akmuo į tą prūdelį, kad šiek tiek nutraukite tuos visus dumblius ir sukurti naują energiją. Ir manau, kad tas įvyko. Ir šia, manyčiau, kad šiuose rinkimuose yra be abejo socialdemokratai ir konservatorių partijos organizuotos, turinčios finansus ir visą kitą, jis turi didžiulį panašumą, tačiau vėlgi spręs rinkėjai, spręs žmonės ir jų tikrai yra daugiau negu partijų narių. Todėl ir dalyvauju šiuose rinkimuose ir tikiuosi žmonių pasitikėjimo. Manau, kad Lietuvoje iš tikrųjų partijos ir, kaip žinia, pagrindinės partijos yra per daug turi teisių ir mažai prisiima atsakomybės. Tai iš tikrųjų sistema yra keistina, bet tai turbūt ir kalbam visi, kad ypatingai, sakykime, Seimo, sakykime, valdyme gaunasi taip, kad
laimi 10-15% rinkėjų balsų ir vadovauna Lietuvai. Tai nėra geras dalykas ir partinė, sakykime, priklausomybė tiesiogiai suteikia teisę valdyti šalį, priiminėti sprendimus. Ir turėtų, mane imponavo pirmasis Lietuvos modelis, kada Seimo nariai savotiškai buvo įpareigoti vykti pas rinkėjus ir susitikinėti su rinkėjais ir atsivežti jų nuomonę. Gal dėl to ir Lietuva buvo aktyvesnė. Šiandieną praktiškai valdančioji dauguma susėda, susitarė keliese, keturiese, penkiese tenai ir visi kiti aplinkui automatiškai kaip ir palaiko tos nuomonės ir sprendimai gimsta ir važiuoja. Tai nėra gerai. Ir lygiai taip pat, sakykime, savivaldos rinkimuose, kodėl nepaleidžiamas meras į tiesioginius rinkimus. Nuo 98 metų eina debatai šitie. Dėl to, kad partijos praras įrankį, praras įtaką to žmogaus, kadangi nežino, o kaipgi dauguma visuomenės pasakys. Tai lygiai taip pat rinkimai į savivaldas, lygiai taip pat rinkimai į Europos parlamentus. Juk gali būti ir šalių, kur keliamas žmogus individualiai ir jisai gali tenai eiti. Lietuvoje to negalima daryti, turi tik tai būtinai per sąrašus eiti. Tai iš tikrųjų šitie dalykai, manau, žmonės supranta, žmonės dėl to ir dėl to reiškia nepasitenkinimą ir partijos norėdamos išlikti, sakykime, valdžioje ir būti gerbiamos, jos turėtų siekti savo, sakykime, tikslus tą, ką šneka prieš rinkimus ir daryti. Prieš rinkimus, kaip šnekėjom, didinsim atlyginimus, mažinsim atskirtį, gerinsim viso šalies gyvenimą, o kas gavosi po rinkimų, visiems nuėmėm atlyginimus, visiems nuėmėm pensijas ir liktai bandom grįžti iš krizės. Dabar biudžetai grįžta iš krizės, o žmonių gyvenimas didžiausiai kriziai. Tai vėlgi rodo žmonių požiūrį, žmonės tą puikiausiai supranta. Tai iš tikrųjų galimybė šiandieną yra Lietuvos visuomeniai pasirinkti, yra net 7 kandidatai, tai kokį padarys sprendimą Lietuvos žmonės, apie tokį, sakykime, ateitį perspektyvą galėsim šnekėti. Na, mėly kolegos, dabar duosim truputį iš galo užduoti klausimą, nes mes pirmą eilę kažkaip tai visą laiką geriau matom ir aišku, jinai monopolizuoja mūsų visų dėmesį ir dabar vaikinas ir merginamės. Mano klausimas būtų, na, esmė man labai baisu matyti, kaip šiais laikais visi prezidentai, politikai sako, kad tautos valia, tautos nuomonė, paklauskime pensininkų, ar jeigu būtumėt išrinkti, ar neplanuojat didinti žmonių domėjimo su politika, ir jeigu planuojate, tai kokiais būdais? Ačiū iš klausimą, iš tikrųjų jis labai geras. Konstitucijoje tiesiai pasakyta, kad suverenas yra tauta. Ir jis gali tiesiogiai valdyti valstybę, gali per savo atstovus. Tai va tas santykis, kad tie atstovai netaptų atskiri ir atskirti, kad tie atstovai tikrai girdėtų ir klausytų ir gerbtų tautos nuomonę, šiandien, manau, yra pagrindinis uždavinys. Ir aš politikoje nuo pat pradžios, kai tik tai pradėjau veikti, visada sakiau ir sakysiu, mūsų visuomenė turi būti aktyvesnė. Jinai turi dažniau savo nuomonę reikšti, dažniau kalbėti, dažniau diskutuoti. Dabar arba reikia kažkokio tai ypatingo įvykio, kada jau sprogsta, sakysim, tie 300 tūkstančių parašų, kurie dabar surinkti dėl žemės nepardavimo seniečiams, jau toks kažkoks sprogimas, arba taip tik tai pasipiktinimas, lengvas. Tai daug būtų klaidų išvengta, jeigu aktyvi būtų rodoma visuomenės nuomonė. Jūs patikėkit, Seime politikai girdė ir kai kada net bijo visuomenės nuomonės, bet kai jos nėra arba jinai yra labai tyli, tada daromi tie darbai. Todėl aš už tai, kad tautos balsas būtų girdimas, kad žmonės kalbėtų, nebijotų ir kaip ir savo prisistatymą sakiau, gal nebūtina kiekvienų klausimų referendumo, bet aš netgi, tarkim, mūsų partijos merai buvo. Aš jiems siūliau, nu padarykit jūs savo mažam regione, kaimelį, seniūnijoje, apklausą.
sugalvokit klausimą, kad žmonės pasijūstų, jog jie yra reikšmingi, kad jie gali spręsti. Galbūt jiems reikia irgi to dalyvavimo. Dar daugiau, aš galvoju, kad turėtumėm prie taikos teisėjų grįžti. Nebūtinai viskas turi būti bendrosius teismus perduota. Turi būti tam tikri savigynos būriai, kur žmonės aktyvus gali užtikrinti saugumą tos bendruomenės. Ir būdamas Seimo pirmininku, Upynės tokia vietovė Telšiuose, aš labai bendravau ir net įstatymus bandžiau taisyti taip, kad daugiau teisių suteikti tiems savigynos būriams. Ir žinot, kas didžiausi priešininkai buvo to įstatymo projekto? Patys policininkai. Jie nenori šitų savigynos būrių, nors apylinkės inspektorius, ar kaip jis dabar vadinasi, ten arba benzino neturi atvažiuoti, arba važiuoja ilgai, jeigu įvykis. Tai mano supratimu, kad tos bendruomenės gali gyventi labai savarankiškai ir tvarką ir įstatymus pažeidėjus patys tvarkyti. Paskutinis pavyzdys, Daugų, reiškia, miestelėje nuvažiavau, didelis ežeras, turbūt kas žino. Sako, čia važinėja motociklais, triukšmauja, chuliganiškai elgiasi. Sakau, tai ko jūs negalite nukelti nuo to motociklo, pastatyti motociklą į garažą ir baigsis visi. Mes negalim, sako, mažųjų laisvų priežiūros inspekcija iš Alytaus perkelta į Kauną, o iš Kauno mes skambinam, niekaip tas inspektorius neatvažiuoja. Nu, mano supratimu, jeigu bendruomenė mato pažeidimą, tai vat būtų toks savisaugos būrys, taikos teisėjas, jis gali išspręsti tokį menką pažeidimą patys vietoje, nereikia ten laukti iš Kauno kokio tai inspektoriaus. Aš galvoju, va tos bendruomenės savarankiškumo stiprinimas, mano būtų vienas iš tokių, manyčiau, uždavinių. Ir daug domėjausi Danijos savivaldos modeliu. Po to jisai pats tas Danijos modelis keitėsi. Bet ten buvo daug dalykų, kada patys savivaldas sprendžia. Aišku, visiškai kitokie finansai, ten srautai visai kitaip, bet jie sprendžia. Ne iš centro, ne iš viršaus, bet daug klausimų patys gali padaryti. Mano to. Be abejonės tauta sprendžia, be abejonės visuomenės balsą politikai turi girdėti. Tačiau gaila, bet Lietuvoje šiandien dažnai politikai tai naudoja kaip pasiteisinimą nieko nedaryti. Nes ką reiškia rinkimai? Rinkimai atėjo, žmonės iš rinkos suteikė mandatą, ar tai būtų savivaldos lygmenyje, ar sakykime, Seimo rinkimai, ar prezidento rinkimai, įgyvendinti to kandidato programą ar idėjas, kurios buvo pateiktos visuomenė. Taigi politikas įgauna mandatą ir jisai dar kartą bus vertinamas po tam tikro laikotarpio prieš kitus rinkimus. O Lietuvoje dabar dažnai yra priešingai. Politikas gauna mandatą, jis kaip ir jau įpareigotas priimti sprendimus, nes turi įgaliojimą iš visuomenės. Tačiau jisai takas užėmantis vieną ar kitą poziciją, todėl pasako, gerbima tauta, o ką man dabar daryti, pasakykit. A, yra skirtingų nuomonių, tai gerai, gerbima tauta, eikit susitarkit ir man pasakykit, kada jūs susitarsite. Ypač dažnai daro tam tikrų savivaldybių vadovai. Tai yra bėgimas nuo atsakomybės. Ir aš jums duosiu keletą pavyzdžių, kurie mane labai stipriai imponuoja ir manyčiau, kad yra sektinas pavyzdys. Švedija. Stokholme, jeigu būsite, paklauskite, padarykite tokį mini sociologinį apklausą. Paklauskite švedo gatvėje, kas jų yra premjeras. Dauguma nepasakys pavardės. Jie nežinos jo. Nes valdžia nėra taip svarbu žmonių gyvenimui. Jie, kaip sakant, turi savo darbą, dirba, rinkimai išrenkama, valdžia taip pat dirba savo darbą. Nėra, sakykime, taip kaip Lietuvoje viskas labai sureikšminta arba kada politika labai dominuoja žmonių gyvenime. Ir vat, manyčiau, tai yra sektinas pavyzdys. Netgi aš džiaugčiausi, kad dauguma vilniečių nežinotų mano pavardės kaip mero. Būtų lengviau dirbti. Tai šiuo atveju, tai yra sektinas pavyzdys. Kitas pavyzdys irgi iš mano bendravimo su Bilbao miesto vadovu. Prieš šiek tiek metų aš buvau nuvažiavęs pasižiūrėti, kaip jie tvarkos ir statė naują muziejų, tuo metu Guggenheimo muziejų, ir atitinkamai tvarkė miestą. Ir man, net klausantis to vadovo, net akise ašos ištryško, tiesiog, kad tai yra pavyzdys politikos. Kada miestas priėmė sprendimą statyti brangų muziejų, ten berods apie 110 milijonų dolerių išleido tą muziejų, mieste, Basko krašte, buvo 20% bedarbystė. Pramonė laivų bankrutavo, nes persikėlė didžią dalimi į Aziją. Socialinės problemos didžiulės, visa kita ir panašiai. Tačiau miesto vadovai susėdė, taryba nusprendė, kad vis dėlto jie turi investuoti į šitą didžiulį projektą, turėjo tam motyvus ir argumentus, padarė apklausą. 80% gyventojų prieš.
90% žiniasklaidos prieš. Tada išėjo meras ir pasakė, gerbiami piliečiai, jūs man suteikėte teisę spręsti ir tarybai, galėsite mane teisti po to, kai aš darbą padarysiu iki galo. Ir jie priėmė sprendimą ir pastatė tą muziejų, pradėjo miesto pertvarkymo planus ir šiandien Bilbao stovi toj pačioj kortelėj kaip ir Barcelono miestas. Ir šiandien tie 80%, kurie buvo prieš, 90% už tai, kad valdžia priėmė tuo metu tokius sprendimus. Tokios valdžios reikia Lietuvai. Labai svarbu, kada žmonių nuomonė yra girdima ir gerbiama. Ir norint, kad žmonės būtų aktyvūs, jie turi žinoti, kad jų klausės, juos išgirs ir spės tos klausimus, kuriuos žmonės nori. Jeigu žmonės pasako, kad mes nenorim atominės elektrinės, bet valdžia pasako, žinote, na, jūsų nuomonė, bet mūsų nuomonė kitokia. Tai kaip gali paskui žmogus tikėti arba norėti vėl išreikšti nuomonę? Jam tada jau pradeda jį imti pyktis. Ir dabar dėl žemės referendumo. 300 tūkstančių tai ne vien žemės pardavimas. Tengi dar ir dėl to, ir ko gero valdžiai dėl to daugiausia skauda, kad ten kalba eina, kad reikės kitam referendumui 100 000 parašų, jeigu įvyks šitas referendumas. Tai reiškia, mūsų atsiranda realios galimybės visuomeniai, Lietuvos žmonėm, dalyvauti nuomonių pasisakymą. Juk referendumas tai yra žmonių nuomonė, kuri yra privaloma. Tai va šitie va dalykai ir tai, kad žinom, kad Lietuvoje palyginus su tais 92 metais tikrai pakankamai daug žmonių sumažėjo, pribrendo reikalas peržiūrėti šitą skaičių jau senokai. Ir žinoma, žmonės, na, jie nori jaustis, kad jeigu jie padarė sprendimą, jie aštu naudą gauna. Mes turėdami centralizuotą valstybę, atiminėdami iš bendruomenių, iš savivaldybių, iš regionų pinigus, kasmet skirdami tam tikrą dozę pinigų, nesvarbu, kaip jūs padarė, kaip dirbo tais metais, kokį rezultatą gavot, bet kitais metais Seimas nustato kitas pajamas arba kitus procentus, atimam iniciatyvą vietinės veiklos. Mes turim būtinai kuo greičiau priskirti pastovius mokesčius savivaldybėm regionam, kad žmonės žinotų, kad jie uždirba daugiau, jie daugiau ir turi, ir jie turi savo idėjas ir tas idėjas įgyvendina. Lygiai taip pat ne tik tai mokesčių sistemai, bet ir valstybės investicijų sistemai ir lygiai taip pat ir paramos sistemai. Jeigu centras sprendžia pagal save. O ne taip, ko reikia atskiram regione, atskiram miestelėje. Ir tada tikrai mes žiūrim tenai aktyvios bendruomenės, aktyvios visuomenės. Mes jau pakankamai Lietuvoje turim nemažai bendruomenių. Bet vėlgi, bendruomenių rėmimo sistema yra pakankamai centralizuota. Jis nesuteikia tos teisės ir laisvės žmonėms veikti ir diskutuoti tarpusavyje, spręsti savo kasdienės problemas. Tai aš manau, kad šitie dalykai tikrai paskatintų situaciją. Taip, mes šitim du klausimus, aš dabar tiesiog siūlau vienam savo ir dar trečią klausimą, kadangi mes jau baigėmės savo laiku. Merginos nebaigė, jokių būdų, mes pirmiausiai merginas leisime jums pasisakyti. Ir ką aš noriu, kolegos, tik tai pasakyti, kad mes suteiksim teisę tik tai vienam klausimui. Aš labai atsiprašau, kas tikrai nesugebėjote paklausti, neturėjote laiko tam padaryti. Dar iš karto po renginio turėsime porą minučių, gal čia kandidatai galės atsakyti individualius klausimus, kas jeigu norėsit ko paklausti, labai trumpai. Bet mes tiesiog turime laikytis reglamento, tai jau yra. Ir todėl suteikėm iš galo, aš labai atsiprašau visų kitų, kuriems tikrai nebesuteiksim šį kartą. Prašau. Tai jūs akcentuojate, kad reikia gerinti užsienio politiką. Tai gal plačiau pakomentuotumėte, kokiomis priemonėmis ir kaip būtent planuojate ją gerinti. Ačiū. Užsienio politika vienas iš svarbiausių prezidento veiklos. Parų. Ir visų pirma, tikslas užsienio politikos yra mūsų žmonių saugumas ir mūsų žmonių gerovė. Ir šitie du tikslai turi būti visą laiką turimi galvoj, kai bandoma užmėgsti naujus tarptautinius santykius arba stiprinti dabar esamus. Mes esam Europos Sąjungos nariai. Ir čia savo, ypatingai savo vaidmenį, mes dar ieškom.
Tai, kad šiandien dalyvaujam viršūnių susitarimuose, galbūt tarybų posėdžiuose, tai nėra dar esminis mūsų vaidmuo. Mes ieškom čia savo vietos. Ir netgi, pasakyčiau, šiandien Lietuva nėra pasiruošusi gilesniai integracijai Europos Sąjungą. Kai prasideda diskusijos, dauguma taip su baime žiūri. Nors kaip vienetas Europos Sąjunga galėtų būti konkurencingas, galėtų pasaulį pakankamai vaidinti didelį vaidmenį, bet jeigu atskiros valstybės, net ir ta pati Vokietija, vargu, ar jinai gali sukonkuruoti su augančiom galiom. Tai čia mūsų paieška turėtų būti savo rolės. Vieni ar kooperuodamiesi, čia irgi dar laukia atsakymą. Dabar mūsų trys sesės ar broliai, Latvijai, Estai, mes lyg tai visą laiką deklaruojam, kad čia vienybė, visa kita. Aš kaip tik tai iki pietų buvau krašto apsaugos ministerijos ataskaitą klausėm. Tiesiog komiteto posėdis. Ir kaip tik tai tas klausimas, ar mes galim sukurti karinį darinį trijų Baltijos valstybių? Nes 40 metais taip ir nepavyko tą padaryti. Iki tol 24 metai mes irgi to negalim padaryti. Bet aš kaip visada sakau, kiekviename blogyje reikia žiūrėti ir teigiamų dalykų. Tai ta galbūt grėsmė, kuri šiandien rytuose, mums padeda geriau ir greičiau susitarti. Jau šiandien mes pradedam kalbėti apie vieningą karinį darinį, apie tam tikras, reiškia, rolės pasiskirstimo, įsigijimų karinių ir visų kitų. Iš tikrųjų, tai būtų didelis žingsnis ir turbūt atgrasantis mūsų priešams, jeigu mes čia Baltijos šalis turėtumėm stiprią karinę struktūrą. Dabar gerai, atvyko amerikiečiai, čia davė žinę mums, kad jūs saugus, gyvenkit, dirbkit ramiai, bet mes patys turim tą patį saugumą savo žmonėms garantuoti. Aišku, su Lenkija. Jeigu mes nesusitarsim, čia yra klausimas labai sudėtingas, nes Lenkai kelia labai daug mūsų valstybei vidinių problemų. Tai, bet nesusitarus su Lenkija, praktiškai visi infrastruktūros objektai, ar transporto, ar energetikos, jie stoja. Labai sunkiai juda. Dar elektros viena linija šiek tiek juda, o dėl antros jau yra didelės problemos. O kur dar dujų vamzdynai, kur dar geležinkeliai, vieta pati Baltika. Kitaip tariant, mes turim užtikrinti ir sudaryti geras, sakysim, kaimininės sąlygas, kad galėtumėm vystyti savo didžiulis ekonominius projektus. Su Latvijais mes tiesiog juos apgavom. Statom patys suskystintųjų dujų terminalą, nors buvo pažadai, jeigu tiesim kabelį iš Lietuvos į Švediją, tai mes, jeigu Latvijai sutiks, tai mes statysim pas juos suskystintųjų dujų terminalą už Europos pinigus. Kai tik Latvijai sutiko, mes sakom, ačiū, statysim patys. Todėl Latvijai dabar įsižeidė yra. Vėl reikia santykius. Prezidentė vyko į Švediją, pasirašė jūros sutartį sienos, Latvijai dvi nuodas parašė. Tai mes turim netgi tarp artimiausių kaimynų suderinti santykius. Kalbėjimas, bendravimas, pozicijų, aiškus išgrininimas ir bandymas suartėti ir spręsti problemų. Jūros siena iki šiol su Latvija nepasirašytas. Tai čia galėčiau daug kalbėti apie užsienio politiką, bet manau, kad visų pirma bendravimas. Prezidentui reikia bendrauti, kalbėti ir spręsti užsienio problemas. Kitaip nieko nebus. Ir rinkų paieška rytuose. Mes šiandien į vakarus ne taip lengvai, bet aš manau ir Azijoje yra didžiulės rinkos ir prezidentas turi tą daryti. Prezidentas turi padėti tas rinkas atverti. Čia yra jo vienas iš svarbiausių uždavinių. Gali Lietuvos politikų sunku savo galvelėje sutalpinti du priešingus dėmenis. Tai yra dabartinės mūsų valstybės dydį, be jos galima įtaką užsienio politikoje Europos ir pasaulio kontekste, su prisiminimais apie LDK. Todėl dažnai mes bandome elgtis, kaip būtume dar savartume LDK, nors iš tikrųjų mūsų, kaip sakant, ir galios, ir įtaka yra visai kitokia. Ir gaila, kad per pastarosius 5 metų, todėl aš neveltui savo žengdinėme žodėje pasakiau, kad
gegužės 11 dieną jūs rinksitės ne tik tarp asmenybių, bet tarp požiūrių, kurie skatina konfliktus, tai yra karą, ir tarp kurie skatina partnerystę arba šiuo atveju taiką. Ir per pastarosius 5 metų mes sukūrėme aibę problemų ir aibę susigadinome santykius su savo kaimynais. Dabar tai reikia taisyti. Be abejo, nėra paprasta, bet tai yra neišvengiamybė. Tai mums garantuoja mūsų tolesnė valstybės egzistavimo pagaliau mūsų visuomenės ir bendruomenės elementariausių poreikių tenkinimą ir lygiai taip pat ekonominį pagrindą. Ir todėl mes turim susitvarkyti santykius, ką jau kalbėjo gerbiamas Paulauskas, su artimiausiais kaimynais, Latvijais ir Estais. Pastaruoju metu su jais mes elgiamės nelabai sąžininkai. Šiandien neturi teisę labai dažnai, kad ir pasako, atsiprašau, kai mes jūsų prašėm, tai jūs pasipadarėt priešingai. Turime santykius susitvarkyti su Lenkija. Prisiminkime taip pat ir rytų partnerystės idėją, kuri taip pat buvo inicijuota Valdo Adamkaus ir kuri turėjo labai aišku tikslą už kažką, tai už bendravimą, už sutarimą, už bendrų vertybių, sakykime, išgryninimą ir savų vertybių pristatymą. Pastarosius 5 metų mūsų partnerystės sutartis programa buvo prieš, pirmiausia prieš Rusiją. Ir šiandien tai, kas vyksta, ir tai, kad šiandien yra Kremliaus tankai ir Putino tankai Kryme ir stovi šalia Ukrainos sienos, mūsų valstybės ir mūsų užsienio politikos vadovų yra nemaža dalis klaidų pasekmė. Kada nebuvo nagrinėjama situacija ir nemąstoma globaliai ir neprognozuojami galimi įvykiai, kuriais pasinaudojo šiandien Putinas. Kaip aš įsivaizduočiau spręs šiandien situaciją Ukrainoje ir tame tarpe santykiuose su Rusija? Pirmiausia, tai yra tikrai palaikau tą nuomonę, kurią atvažiavęs čia pasakė Joe Bidenas, tai yra Jungtinių Amerikos valstybių viceprezidentas mūsų prezidentai, kad šiuo atveju Lietuva yra Europos Sąjungos ir NATO šalis. Mums negresia karinė grėsmė. Tačiau mes turime veikti bendrai viduje, tam, kad šiuo atveju Putinas girdėtų vieną vieningą NATO ir Europos Sąjungos balsą, o ne atskiras nuomonės po vieną, kurios, sakykime, tik tai sukelia partneriams problemas arba atvirkščiai sukelia mūsų valstybė problemas. Todėl turime būti vieningi ir palaikyti tas bendras iniciatyvas, kurias kartu sutarsime su Europos Sąjunga ir NATO. O sprendimo receptą Ukrainoje matyčiau tarp kitko ne visai toli nuo mūsų. Jeigu žinote, Baltijos jūroje yra tokios Alandų salos. Alandų salos priklauso Suomijai. Tačiau toje Alandų salose valstybinė kalba yra švedų. Abitvi valiutos, tiek švedų krona, tiek suomių valiuta yra priimama vienodai. Didžiulė federacinė autonomija, savas parlamentas, vietos savivalda, atstovas Šiaurės taryboje, ministro taryboje ir taip toliau, plus demilitarizuota zona. Tai buvo pasiekta 1922 metais, kada vyko konfliktas tarp Švedijos ir Suomijos, ir tai buvo Jungtinių tautų pasiūlytas sprendimas, kuris buvo priimtas. Ir šiandien Alandų salos yra vienas iš geriausiai klestinčių regionų Europos Sąjungos sudėtyje. Gal tai yra ir sprendimas, išlaikant pirmiausia Ukrainos sienas ir suverenumą, lygiai taip pat išsprendžiant Krymo klausimą būtent tokiu būdu. Gal tai būtų kelias, kuris būtų priimtinas, jau nes pavyzdys egzistuoja. Tokiu būdu apgintume ir saugotume Ukrainos interesą, atstatytume status quo, kad negalima toleruoti, kada kita valstybė pažeidinėja tarptautinius susitarimus ir kartu galbūt padėtume išspręsti tą konfliktą. Tai nevyks nei per dieną, nei per dvi, nei per, manau, artimiausių galbūt 5 metų. Tam reikia daug laiko ir daug pastangų, bet manau, kad tokia kryptis būtų teisinga. Ir čia Lietuva galėtų būti geras moderatorius. Mes turime susigražinti statusą šalies, kuri puikiai supranta Rusijos mentalitetą, žinome suprantamą vakariečių mentalitetą ir galime būti tas vertėjas. Siekčiau, kad Lietuvoje, atsiprašau, kad su Kaune galima, bet Vilniuje galėtų susitikti tiek JAV prezidentas, tiek Rusijos, tiek Europos Sąjungos prezidentas. Mes turime tapti ta vieta, kur žmonės susitinka, tarėsi ir sutarė. Plius labai svarbus dalykas, mes neturime kurti priešų. Pavyzdžiui, būdamas prezidentu, aš niekada nepozuočiau su kulkosvaidžiu rankose kariniame mūsų laive, kuris šiaip net karinių funkcijų negali vykdyti. Ir nepasakyčiau teiginio, kad, žinot, dabar ateina laikas, kada mes turėsime iššaudyti. Tai buvo žinia tam tikram rinkėjų ratui Lietuvoje. Tačiau ta žinutė apkeliavo visą Rusijos spaudą. Tai yra Kremliaus propaganda, nereikėjo nieko daryti.
spausdinti nuotrauką, bandyti išversti vienai pat kitai prezidentės pasakymą. Ir ką šiandien galvoja Rusas, kad Lietuva jam grasina. Tokiu būdu Putinui labai lengva priimti sprendimus nukreiptus prieš mūsų Lietuvą. O mūsų tikslas turėtų būti siekti, kad Rusas mūsų būtų draugas. Ne Kremlius, ne Kremlius politika. Politika dažnai konfliktuoja, bet žmonės turi bendrauti. Ir šiandien yra blogai, kada pagal apklausas Lietuva yra tarp didžiausių kenketuko Rusijos priešų. Kitas pavyzdys Suomija, jinai yra tarp draugų. Tai yra to turėtume ir mes siekti. Ir kiekvienas iš mūsų galime padaryti net ir mažą darbą. Tikrai jūs turite draugų Rusijoje, taip? Pakvieskite jūs atvažiuoti į Lietuvą, kur yra vasaros atostogas. Pabendraukit, susirašinėkit, nusiųskit, nes pažiūrėkit, kai atvažiuoja turistai iš Rusijos, kurie būna jau prisiklausę, kaip sakiausiu, čia pranešimų ir savo propagandos, kurie vyksta organizuotai Kremlius lygyje, jie įsižiūrėjo, nustebė, sako, žiūrėkit, su mumis čia kalba rusiškai, su mumis čia bendrauja normaliai, čia mums labai patinka, tai vadinasi, jūs nesat mūsų priešai. Va čia yra mūsų nacionalinio saugumo tikslas, turėtų būti toks, ir mes visi jame galime dalyvauti. Kalbėti apie Lietuvos dabartinę užsienio politiką, žinoma, vienas iš ryškiausių klausimų tai yra santykiai su kaimynais. Ir buvo laikotarpis, kada su tais pačiais Lenkais turėjom visiškai neblogus santykius ir nežinau, kodėl mes juos pagadinom, ar šiandien kartais mums rinkimai pakišo koją, norėdami kažkokį tai padaryti žestą tą padarom. Aš pats asmeniškai turim mūsų savivaldybę tiek bendravom su Lenkijos, tiek su Baltarusijos savivaldybė, tiek su Vokietijos. Manęs klausė kolegos prie Varšuvos, kodėl jūs, kas atsitiko, kodėl jūs priešiškai priespūšot. Tai reikia žmonėm aiškinti, kad nieko neatsitiko, kad čia valdžios kažko tai nori, kažko tai siekia. Tai iš tikrųjų to mūsų nesutarimu, to ir daugiausiai reikia, sakykim, mums nedraugiškom valstybėm, kad mes viduje liktai piktumėmėms ir liktai pykstame su kaimynais. Kaimyną nepasirinksi. Mes turim kiekvienas turbūt, ar tai būto kaimyną, ar tai namo kaimyną, ar tai miestelio kaimyną. Jeigu mes su juo elgsime žmoniškai, jeigu ieškosim kompromisų ir sprendimų bendrų, tai iš tos pusės tą patį gausim. Jų kaimynas tai pirmas džiaugsmė ir bėdoj. Tai iš tikrųjų, sakykim, liktai padarėm gražų žestą, kad su baltarusais turėsim galimybę geriau bendrauti, mūsų žmonės galės daugiau bendrauti ir per bendravimą sieksim ir šalies vienybės, ir kartu regiono vienybės. Bet mes niekaip treti metai negalim baigti derėtis dėl 50 km žmonių pasikeitimo lengvesnėm sąlygom. Latvija jau 2 metai kaip vyksta tas projektas ir tai yra stiprina valstybė. Tai iš tikrųjų šitie dalykai, kurie liktai atrodo dideli, jie turi būti padaryti ir mūsų, ir jų žmonės, ir Ukrainos žmonės, ir Lietuvos žmonės, jeigu turės galimybę geriau bendrauti, ta įtampa mažės. Taip, iš tikrųjų, Krymas yra Ukraina. Taip, iš tikrųjų, Rusijos valdžia padarė klaidą. Ir nuo to šiandieną kenčia ir ukrainiečiai, ir tie patys rusai šiandien kenčia. Mums, sakykim, Lietuvos prezidentui labai svarbu, kad Lietuvė nekentėtų. Ir taip mes tikrai esam NATO norėjai ir mes turim išnaudoti NATO galimybės, kartu prisidedant patiems ir kartu bendraunant su patiems, savo saugumą užtikrinti. Kad mūsų žmonės jaustųsi iš tikrųjų, kad jie yra saugus ir ne tai, kad ten kažkas pasakė, nepasakė. Mes turim kasdien jausti saugus ir jeigu mes nesieksim savo šalį laimės, nebus sudarytos sąlygos siekti laimės Lietuvoje, tai mes negalėsim būti saugus. Jeigu mes galvosim, kaip mūsų vaikai kažkur tai turi išvažiuoti, kad kažką tai gyvenime galėtų susikurti, kad mūsų tėvams kažkaip tai padėti, nes jie nebegali išgyventi šito valstybėje, tai vėl labai svarbu tas vidaus visas gyvenimas. Tai iš tikrųjų manau, kad Lietuva kaip viena iš NATO narių, viena iš ES narių, turim bendrai dirbti ir jeigu mes vieni sieksim kažkokių tai išskirtinių užsienio reikalų ir išskirtinių, reiškia, saugumo reikalų, mūsų niekas nesupras. Mes tik tai bendrai galim pasiekti geresnį rezultatą. Ačiū mūsų prelegentams, mes viršėjoms mums skirtą laiką ir norėčiau dar kartą tikrai padėkoti visų jūsų vardų gerbiamam Artūrui Paulauskui, Artūrui Zuokui ir Broniui Ropliui. Jums visiems irgi uždėmesi dalyvavimą ir tikrai norisi palinkėti jums aktyvumo, domėjimosi ir neužmiršti rinkimų datos. Ačiū jums visiems.